Šiandien laidoje matysite. Paskutinis šansas apsispręsti ateinantiems 4 metams. Dar Leninas nuo Ženevos ežero perprato vakarų pasaulio, na, sakykime, sistemą. Gabrieliaus Landsbergio palinkėjimas dabartiniam Seimui. Šitas Seimas turi eiti lau. Algoritmo paradoksai. Čia turbūt sudėtingai paaiškinti taip populiariai, bet iš esmės gaunasi paradoksali situacija. Sveiki, šį savaitgalį bus labai svarbus Lietuvai įvykis, tai vyksta 2 turas Seimo rinkimų. Po 1 turo jau suskubo socialdemokratai su Skverneliu sudarinėti koalicijas, man atrodo, smarkiai per anksti. Dabar tikrai mes nematome, kiek kas gaus mandatų, bet turbūt galbūt tai yra specialiai toks ėjimas, tokia komunikacija, tam, kad įtikint žmonės ateiti ir palaikyti, kad patikėtų, kad galima atsikratyti dabartinių valdančiųjų. Tačiau tikrai kai kur, netgi ne kai kur, o pakankamai nemažai apygardų vyksta dabar tokios dvikovos, kad žmonėms yra pakankamai sunku apsispręsti, už ką visgi reikia balsuoti, nes galbūt žmonės balsavo visai ne už tuos, kurie dabar išėjo 2 turą. Ir aš galvoju, kad šią laidą aš darysiu visai apie kitus dalykus, bet nusprendžiau, kad reikia šiek tiek pavėlinti tos epizodus ir kalbėsiu apie tai po savaitės. O dabar man surezonavo, kad vienas iš mano Facebook draugų balsuos už Tėvynės sąjungą, kad tik prieš socdemus, nes jo argumentas buvo, kad žiūrėkit, kaip jie šneka, ką jie žada ir taip toliau. Tai tas argumentas, kas ką šneka, kas ką žada, yra vienoks, bet Tėvynės sąjungos veiksmus mes galėjome matyti visus 4 metus, tai yra išbuvo į visą kadenciją ir čia ne veiksmais, o žodžiais mes tėvynę mylim, kaip sako, ir reikia iš tikrųjų žiūrėti, kas buvo nuveikta. Tai šiandien aš noriu padaryti laidą apie tai ir priminti jums, kągi nuveikė atskiri personažai iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Tai primenu, kad Ingrida Šimonytė prieš 4 metus, prieš rinkimus, kalbėjo štai taip. Tėvynės sąjunga šiuose rinkimuose siūlo realią alternatyvą. Realią alternatyvą tam, ką mes stebėjome šiuos 4 metus. Kai sukomės įstatymų štampavimo rate, bet labai dažnai negirdėjome kitos nuomonės, kitus žmonės atstovaujančių politikų negirdėjome ir nenorėjome tartis. Manau, kad problemas visi esantys politikai, bent jau čia esantys politikai, mato labai panašiai. Klausimas, ar turime valios diskutuoti, kaip tas problemas spręsti, ar turime valios gerbti žmonės, kurie turi kitą nuomonę, įsiklausyti jų nuomonę, rasti konsensusą ten, kur įmanoma, o ne važinėti buldozeriu iš vienos pusės į kitą. Manau, kad Tėvynės sąjunga tikrai gali tą pasiūlyti, ji turi gerą programą. Ir svarbiausias dalykas, nepaisant atskirų sprendinių, kurie yra siūlomi vienoje ar kitoje srity, svarbiausias man asmeniškai dalykas yra atkurti pasitikėjimą politiką. Nes tik tokiu atveju mes galime prasmingai spręsti tas problemas, kurių iki šiol dar esame neišsprendę. Iš tai yra geras pavyzdys, kiek žmogaus kalbos skiriasi nuo to, ką jis paskui veikia. Neradau taip greitai to video, bet apie kurį tikrai visi žinosit, kai jau po kelių mėnesių Ingrida Šimonytė į klausimus, ar reikia visgi tarti su kitais, jinai pasakė, kad jeigu jums kažkas nepatinka, tai po 4 metų galėsit išrinkti kitą valdžią. Čia tikrai jos viena iš legendinių tapusių frazių, visi mes šitą žinom, pagaliau mes sulaukėm praėjo tie 4 metai. Ir mes turime šansą išsirinkti kitus. Bet va, tiesiog šitas video, man jis labai patinka, kad parodėt, kaip buvo gražiai kalbėta, kaip kalbėta apie tai, kad su jais nieks nesikalba, negirdima kitą nuomonę. Ir dabar tuos 4 metus Ingrida Šimonytė ar iš pykčio, ar dar kažkaip, bet būtent jinai buvo ta, kuri nesitarė ne tik su opozicija, bet nesitarė ir su savo koalicijos partneriais. Tuo metu Gitanas Nausėda, tvirtindamas Ingridos Šimonytės kandidatūrą į premjerės, irgi buvo labai jai palankus. Ingridą aš pažįstu pakankamai seniai, dar tuo metu, kai dirbau vyriausiu ekonomistu. Mes bendravome jai dar būnant Finansų ministerijos viceministre, dalyvaudavome įvairiose konferencijose. Man patinka jos tiesus kalbėjimo būdas,
Ingrida moka gerai reikšti mintis ir aš tikiu, kad ji moka gerai reaguoti į situaciją, tai yra matyti situacijos pokyčius ir priimti atitinkamus, adekvačius sprendimus. Tačiau, kiek teigiamų savybių bebūtų, vis dėlto tai yra komandinis darbas. Ir aš labai tikiuosi, kad tą puikiai supranta ir dabar jau netrukus turbūt tapsianti premjere Ingrida Šimonytė, kad tu gali daryti daug darbų ir 24 valandas per parą dirbti, bet vis tiek galutinė sėkmė lemia komandos pasirinkimas ir komandinis darbas. Atleiskite už vaizdo kokybę, kokią radau, tokią idėjau, tačiau čia buvo svarbiausias visgi pasakyti žodžiai, kad jis irgi vat, tikėjo, kad ne tokia tiesmukiška, kad tokia griežta ir taip toliau. Jau labai netrukus Ingrida Šimonytė iš tikrųjų pasidemonstravo, parodė, kokia jinai iš tikrųjų yra. Taip, kažkiek ištraukta iš konteksto, bet iš esmės vat, į šitą ženklą ir susiveda visą Ingridos Šimonytės kadenciją. Vat, jai nelabai buvo įdomu, kas, ką ir kaip veikia. Girdėjot, kad Gitanas Nausėda kalbėjo irgi apie tai, kad turi būti čia komandinis darbas. Ir iš tikrųjų, vardinant visos kadencijos Tėvynės sąjungos prisidirbusius politikus, mes galime padaryti, nežinau, kelių valandų laidą, net jeigu priminsime nors po vieną kažkokią jų frazę. Tai vėlgi, vienaip šnekėjo Gabrielius Landsbergis iki rinkimų. Šitas Seimas turi eiti lauk! Šitas Seimas turi eiti lauk! Šitas Seimas turi eiti lauk! Čia buvo 2018 metų video, kai jis buvo dar opozicijoje, kaip mato taršus opozicionierius, nurodinėja kas ką kaip turi veikti. Pats atėjęs į vyriausybę, taip jis tapo iškart užsienio reikalų ministru, daug kam buvo nuostaba, man irgi. Jis irgi buvo tas, kuris nebuvo mėgiamas, kuris nesitarė nei su savo komanda viduje. Turime incidentų, kai ir susikonfliktavęs ir su savo viceministru neįstarėsi Europos Sąjungos su kažkuo, nors reikėtų kalbant kartais ir atstovint tą bendrą Europos Sąjungos poziciją. Bet tie simpatikai, kurie palaiko Tėvynės Sąjungą, jie kartais mato iškreiptą vaizdą. Prisimenat, buvo toks reportažas, kai kalbino Gabrielių Landsbergį BBC žurnalistas. Visa Tėvynės sąjunga didžiavosi, sakė, kad yra baisiai didelis dėmesys, kad tokio dalyko jie neprisimena, kad yra labai labai cool jaunatviškai, kad kažkas BBC kalbina tokios šalies kaip Lietuva užsienio reikalų ministrą. Kritikai matė visai ką kitą. Pasižiūrėkite reportažą apie tai, kaip BBC žurnalistas visiškai nesupranta, kaip tokio dydžio šalis kaip Lietuva sugeba išsišokti prieš Putiną ir Kiniją. So that you misread the scale of the Chinese reaction, because your own deputy foreign minister Mr. Adamenis has said China has responded not only bilaterally with all of the trade sanctions that they've placed on Lithuania, but they've also imposed de facto sanctions on the EU single market by targeting any other businesses across Europe that have Lithuanian sort of components as part of their products that they're trying to sell to China. So you've created a big problem for other people in Europe, and it seems it's spiraled out of control in a way that you never imagined. Well, that's one way to put it, but I would like to rephrase it, that it's not us who did something wrong. We never did anything illegal. It's China decided to escalate it to the single market. And actually, this is why the consultations in WTO are started. Yeah, but with respect, you say you did nothing wrong, but your own president says that you made a mistake with this name change, and he wants you to take it back. So you can tell me on hard talk. Are you prepared to say, yeah, I got it wrong, this is too much pressure on Lithuania, we're going to change the name to Taipei? Tiem, kas nesuprato angliškai, čia žurnalistas tiesiog sako, ar žmogau, ar tu supranti, kad tu nepasitaręs ir padarėjai pat apsunkina gyvenime ne tik Lietuvai, bet ir kai kurioms Europos Sąjungos šalims, nes jeigu prisimenat, ypač tie žmonės, kurie domisi verslu arba patys yra versle, kad ten tiesiog kai kurios gamyklos buvo spaudžiamos netgi ir perkelt savo gamybą iš Lietuvos, nes čia toks buvo tikrai pakankamai didelis spaudimas. Į ką Gabrielius Landsbergis sėdi, vaikiškai šypsosi, žvengia ir nesupranta, kodėl. Jisai netgi sako žurnalistui, kad čia ne mes pradėjom, čia Kinija pradėjo.
Toks žmogus yra atsakingas kol kas vis dar už užsienio politiką Lietuvoje. Man tai yra nonsensas. Man atrodo, čia buvo didžiausia klaida. Man tikrai nuoširdžiai gaila to žmogaus, kuris dabar bus paskirtas užsienio reikalų ministru ir jam reikės taisyti visus tuos lepsusus, kuriuos pridirbo mūsų drakono karys. Bet okei, nesustokim prie Gabrieliaus, iš tikrųjų turime daugiau personažų ir vienas iš tų žmonių, kurios tiesiog galima buvo cituoti ir kurio video ir iškarpas kažkokias galima dėti ir dėti, tai be abejo yra ministras Dulkys. Vokietija sako, kad pas juos maždaug galimybių paso tas atitikmuo sertifikato naudojimas išgelbėjo virš 1000 žmonių gyvybių. Italai sako, kad virš 4000, prancūzai sako, kad gal 1,5. Ar tai mažai? Aš negalėčiau pasakyti, kiek gyvybių Lietuvoje išgelbėjo, bet faktas, kad išgelbėjo ir tai yra labai didžiulis, man atrodo, dalykas, kad yra mažiau lietuvių, kurie dabar bendrauja čia žemėje, o ne ten diskutuoja dausose. Nu, kosmonautas, iš tikrųjų kosmonautas, žmogus, kuris taip ir nesuprato, ką jis netaip daro. Nuo momento X jisai buvo patrauktas ir mes viešoje erdvėje praktiškai jo nematėme, visus klausimus iš šios srities ten atstovėdavo Ingrida Šimonytė, bet vat vienas iš tokių irgi ryškesnių dalykų ir ką žmogus sugebėjo įvelti, maždaug, kad jis kalbėdavo nesąmonės, dar tikrai suskaldė žmonės. Jeigu prisimenat antivakseriais ar ten dirbančiais Putinu, buvo vadinama visi, kas tiesiog drįsdavo suabejoti skiepais, skiepų nauda arba elementariai ta prievarta, kuri buvo taikoma Lietuvoje. Kurie abejoja vakcinos kokybę arba efektyvumu, šito atveju yra penktoji kolona. Na taip, mes turim ten, sakykime, ir socialiniuose tinkluose tam tikrų grupių, kur tų vadinamo antivakserių, kurie labai kryptingai šitoj srity komunikuoja, bet tų abejonių buvo kilusių ne tik jiems ir gal tos abejonės, na, kaip sakyt, negali čia taip dabar išvadinti visų kažkokiais penktosios kolonos atstovais, vien dėl to, kad keli klausimą, ar tikrai ta vakcina yra efektyvi, nes šalutinis poveikis jis irgi negali ignoruoti, ar ne, ta prasme, jų irgi yra visokių buvę. Žiūrėkit, kaip veikia jėgos, kurios nori įnešti destrukciją. Tai nebūtina būti jų tiesioginiais nariais. Dar Leninas nuo Ženevos ežero perprato vakarų pasaulio, na, sakykime, sistemą. Ir visą laiką tos jėgos išsirenka konkrečiose šalyse esančias aktualias temas, žiūri, kur galima įnešti abejonių ir tuo naudojasi. Tai reiškia, net žmogui ir nežinant, jis gali tarnauti, jeigu jisai nesugeba, neturi suvokimo teksto, sakykime, arba nesugeba informacijos pasirinkti, arba jeigu jisai ne tuos šaltinius renkasi, jis tampa įrankiu, pats to nežinodamas. Tai reiškia, žinutė būtų, kad tikrai nepasiduokim tom tokiom mintim, esamos vakcinos tikrai labai puikiai ir efektyvai daro savo darbą, tai jos yra puikus investuotojas, ta prasme, jos jaučia žmonių organizmą, ta prasme, ir jos tikrai tai yra puiki investicija, darant savo apsaugos sieną, saugant savo šeimą, saugant save. Nu, žiūrėkit, kasininkas, taip jis vadinamas kiekvienų žmonių, kuris ten dirbo visai kitur, žmogus atėjęs sveikatos sektorių, dabar staiga patapo ir ideologų, jums gali paaiškinti apie Leniną, apie ideologijas, kaip veikia užsienio valstybės, kaip čia visi vatnikai, tie, kurie nepritaria prievartai, kas liečia skiepus. Nu, toks keistas personažas, su juo galėjo konkuruoti tik dar vienas iš dabartinės vyriausybės. Tai yra žmogaus, kurio kartais buvo neįmanoma suprasti, bet kuris į Lietuvos tautosaką, folklorą, įnešė kai kuriuos žodžius, kurie ir dabar, jeigu tu juos pasakai, nors turi pakankamai paprasti žodžiai, jie asociuojasi būtent su juo. Kalbu apie Dainių Kreivį. Mūsų generatorius elektrėnuose yra labai didelio galingumo. Ir kuomet didelio galingumo generatorius įsijungia, jis jo reiškia pasiūlymą biržą atmetė vakar. Todėl, kad yra taip vadinamas algoritmo paradoksas, kuomet atėjus didžiuliam kiekiui už tuo metu žemesnę kainą rinkoje,
tas kiekis numuša kainą tiek, kad jau jo pasiūlymas tampa brangesnis negu rinka. Čia turbūt sudėtingai paaiškinti taip populiariai, bet iš esmės gaunasi paradoksali situacija. Čia yra kažkokia sistemos klaida, kas čia yra? Ne, čia yra paradoksas, taip vadinama. Tai va, tai paradoksas. Tai žodis paradoksas, tai kankamai normalus, arba algoritmas, ir algoritmo paradoksas iš vis visiškai jo junginys. Toks juokingas personažas, beje, labai viliuosi, kad nauji žmonės, jeigu bus nauja valdžia, galės tikrai labai smarkiai ir smagiai paaudituoti visą Dainiaus Kreivio veiklą, nes tai buvo iš tikrųjų atsakingas žmogus už energetiką. Energetika, kaip žinia, Lietuva pumpuoja labai didelį kiekį pinigų. Čia mes galime kalbėti ir apie tuos keistus sprendimus vėjo parkai jūroje, kas, nežinau, kitų analitikų ir specialistų vertinama labai skeptiškai, daugiau visokių projektų. Tikrai pažiūrėsim, labai laukiu, kad valdžia pasikeistų. Žiūrėsim, ką mes galime pasižiūrėti ir rasti, kas ir kaip buvo ne taip. Tai, kai iki šiol kalbėjom labiau apie tai, kas buvo juokinga ir galima iš to pasijuokti, tai reikia pamiršti ir personažų iš Tėvynės sąjungos, kurie jau kaip ir prisidirbo, kai kurie prisidirbo taip smarkiai, kad, man atrodo, sulauks kažkokių realių kardomųjų priemonių. Pradėkim, pavyzdžiui, nuo Justo Džiugelio. Kolegas Skardžius, klausdamas pranešėjos, aiškiai ir nedviprasmiškai pasakė šioje posėdžių salėje, kad nacionalinis transliuotojas atstovauja vieną politinę jėgą. Aš giliai susirūpinę šio klausimą ir norėčiau sužinoti, kurią. Tai kreipiuosi į etikos ir procedūrų komisiją, kad būtų išsiaiškinta. Bet nebūtinai etikos procedūrų komisija gali išaiškinti, kurią partija atstovauja, užtenka pažiūrėti gal kokią nors vieną žinių laidą. Čia įdėjau nelabai susijusi video, aš tik jums tada žodžiu priminsiu, ką žmogus yra pridirbęs, jis yra vogęs vandenį, ten persatęs skaitliukus, nukreipęs dėmesį, gavęs už tai baudų, paskui čekiukai ir jisai buvo pripažintas, kad jisai mokėjo lobistui, čia taip keista labai situacija, neretai bent jau anksčiau būdavo, kad lobistai patys galvoja, kaip prieit prie politikų, kaip jiems sumokėti, kaip sudomint, kad būtų priimami vienokie arba kitokie įstatymai. Čia buvo atviršiai, čia iš Seimo kanceliarinio buvo mokama vienos asociacijos vadovų, jeigu aš gerai prisimenu, tai buvo lošimų priežiūros, su lošimais susijusi asociacija. Tai va toks keistas dalykas, kai čia pats Seimo narys moka lobistui. Tas buvo paviešintas reiškinys, Justas Džiugelis pasitraukė keliams mėnesiams iš Tėvynės sąjungos frakcijos, bet aišku, prieš rinkimus vėl atgal pagrįžo, visi pamiršo, taip pas mus veikia. Tai ir dėl to aš jums rodau visus šitos video, kad šiek tiek atšviežint atmintį, tikrai nepretenduoja kažkokiu baisiai didelio influenceriaus vaidmenį, kur čia gali per tokius video paveikti rinkimus, tačiau šitas video išeis greičiausiai dar prieš apsisprendžiant jums sekmadienį kai kuriems, tai jeigu tai padės apsispręst, labai džiaugsios, tačiau neagituoju. Galvokit savo galvą ir būkit kritiški bet kam. Net ir man, ir savo draugams. Dar vienas ryškus personažas, kurio irgi dabar mes galime net nepristatinėti, o, pavyzdžiui, pasakyti apie jo vieną nešiojamą aksesuarą, pavyzdžiui, žalius akinius, irgi visiems iškart atsiranda asociacija, taip kalbu apie Bartuševičių, žmogus kaltinamas ypatingai sunkiais nusikaltimais, tai reiškia įtarimai jam pareikšti dėl vieno paauglio ir trijų jaunesnių nei 16 metų asmenų tvirkinimo. Čia jūs matote metų pradžios. Buvo spaudoje atsiradę šitų visokių straipsnių. Kiek pastrygęs šitas procesas, lygtais kažkas vyksta, bet nežinau, manęs asmeniškai netenkino tokie tempai. Vis daugiau lenda detalių, panašu, kad iš tikrųjų ta veikla vyko, tai va Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, buvo priglaudę pas save štai tokį žmogų, pasižiūrėkite, kaip tuo metu teisinosi frakcijoje seniūnė Radvilė Morkūnaitė. Teisėsauga matyt išsiaiškins. Man klausimas buvo pristatytas dėl pasitraukimo, kad tai yra dėl asmeninių priežasčių. Gal labai nenustabu, nes esu per šią kadenciją girdėjus keletą sykių tokių pasvarstymų iš jo pusės, tai tiesiog priėmiau tai kaip apsisprendimą.
Primenu, kad ir pati Radvilė. Irgi čia labiau gal etikos klausimas, tai jinai įspėjo Bartoševičių apie tai, kad jo laukia nemalonumai Lietuvoje. Jis dar būnant Čilėj tą sužinojo, ten prisimena tą, kad jie buvo paskelbti, kad per signal programėlę susirašinėjo. Žmogus, ir būnant Čilėj, pranešė apie tai, kad jis įtraukėsi iš Seimo nario pareigų. Nu, tai va toks, tai kalba vis tiek apie tam tikrus moralės standartus, kas liečia Tėvynės sąjungą. Yra dar Vyšniauskas, buvęs irgi Tėvynės sąjungos frakcijos seniūnas, kuris buvo Marijampolė antikorupcijos komisijos pirmininkas, bet dabar kaltinamas 16-18 epizodų, kaip irgi labai sėkmingai padirbinėjo čiokiukus ar kitus dokumentus tam, kad gauti savo naudos. Žmogus irgi kaip ir atsitraukęs nuo Tėvynės sąjungos, bet ne iki galo, rinkimuose dalyvavo. Ir tokių epizodų turime daugiau. Kol kas apie Šarūną Stepukonį nežinau, ar reikėtų kalbėti. Mano mėgstama tema, tai yra žmogus irgi susijęs su Tėvynės sąjunga. Vis daugiau irgi matot straipsnių apie tai, kad jisai prisidėjo prie to, kad Gabrieliaus Landsbergio šeima praturtėtų. Čia toks didelis skandalas. Vilniaus miesto konservatoriai, kabutėse, nes jau jie nebėra konservatoriai, tai yra Benkunskas, Bužinskas, tai irgi aš asmeniškai jau įtariu politinę korupciją, kalbant apie stadiono reikalus. Šiuo metu labiausiai rezonuojantis skandalas Lietuvoje be abejo yra irgi FoxPay, tai aš manau daugelis iš jūsų supranta, kad irgi įtakingi konservatoriai buvo su to susiję. Aš netikiu Monika Navickienė, kad nežinojo, kuo užsiema jos vyras. Aš netikiu tuo, kad būtent ir Monikos Navickienės prižiūrimos įstaigos valstybės irgi be jos žinios įsidegė būtent šitą mokėjimo sistemą. Ir mes kiekvienas mokam ten daugiau negu 30 centų už pavedimus be galimybės sumokėti tiesiogiai į banką. Finansų viceministrė irgi žinote, kad ir savo sūnų davė paramą ir tas sūnus irgi susijęs su tuo FoxPay personažais. Tai, ką noriu pasakyti, šitą Tėvynės sąjungą kaip partija nu, prisidirbo tiek, kad man labai gaila, kad kai kurių žmonių atmintis tokia trumpa, kad mes sugebam pamiršti, kas buvo prieš metus, du arba tris. Šio filmuko, šios dienos laidos mano ir buvo esmė, nors kiek jums priminti atskirus personažus, ką yra padarę, kiek yra nusišnekėję ir pagalvot, ar tikrai mes norime suteikti bent kažkokią galimybę šitiems personažams ir ateinančius 4 metus būti valdančiojoje koalicijoje. Tai linkiu jums sėkmingų apsisprendimų rytoj tiem, kas neprabalsavo. Jeigu jums patinka mano laidos, vėl prašau spausti like, sekti, spausti varpelį, kad jūs gautumėt pranešimus ir sekantį kartą apie pasirodžiusi video. Dabar tariu geros dienos ir iki pasimatymo.